Na tai iš esmės mes, kaip pasakyti, ir techniką esam pasiruošę, ir patys esam pakankamai techniškai išprusę, tai tam tikrą prasme būtų maratonas, mums būtų geriau. Tai dar, sakysime, šią akimirką, kai kalbu, tai dar nėra sprendimo, bet jau žinom, kad maratono nebus. Tai esminis klausimas yra pas mus dabar, visa kita geriau, turėsim techninį aptarnavimą, patiems nereikės ten prižiūrėti automobilio ir taip toliau. Tai pagrindinis klausimas yra su padangom. Turėtų būti smėlinga pakankamai rytoj, tai 2 dienom nedėtume softų, minkštesnio mišinio padangų. Dabar dar irgi nesame priėmę sprendimą iki galo, bet tikėtina, kad tokiu atveju, kadangi grįšim bivaką, galėsim keistis, tai gali softai, arba lengvo, minkšto mišinio padangos atsirasti ant Hiluxų. Jo, tai maratono samprata yra truputėlį padaryti sudėtingesnį ir taip sudėtingą išbandymą A, o B tai yra truputį suvienodinti jėgas. Kitaip tariant, tarp 2 dienų, tarp 2 greičių ruožų, sakysime, pavyzdžiui, šiandienos ir rytojaus, jeigu šiandieną būtų maratono diena, tai vadinasi, kad šiandieną atvažiavęs į bivaką, tu nesutiksi savo komandos ir galėsi remontuotis automobilį tik tai su tomis detalėmis, kurias turi pas save automobilį ir tik tai su tais įrankiais. Tau gali padėti tik tai kiti lenktynių dalyviai. That's it. Kopos, kaip ir bet kokia kita trasa, ją reikia įveikti važiuojant. Ne? Tai važiuojant per kopas, esminis dalykas, ar vairuotojas ir šturmanas moka skaityti kopas ir ar vairuotojas moka jomis važiuoti. Tai turbūt, kad startuoja Dakare, tai kažkas geriau, kažkas blogiau moka. Man asmeniškai kopos visada labai patiko. Girdžiu žmonių sakančių, kad yra ten kopo ekspertai, dar kažkaip, tai aš savęs taip nevadinu, bet iš esmės man labai nesunku yra važiuoti kopomis, man patinka net. Tai aš matau, kad kiti, kaip pasakyti, aš važiuoju gal visomis dangomis ir man yra tikrai gerai, bet kopa man nėra nieko išskirtinė, aš lygiai taip pat ten irgi galiu greitai važiuoti. Kopose ypatingai svarbus yra padangų slėgis. Tai va turbūt, kai turite minty klausimą strategiją, tai yra net ne strategija, o taktika. Tai yra kokį slėgį laikyti padangose viso greičių ruožo metu. Tai kopose labai svarbu, kad tas slėgis būtų kaip galima mažesnis, nes kai padangos slėginis mažesnis, jinai labiau bliūkšta, kai jinai labiau bliūkšta, jinai kloja pas savimi daugiau gumos ir automatiškai tu turi didesnį padangos pėdsaką. Jeigu tu turi didesnį pėdsaką, tai atsiminkite, kas pas mus nutinka su slidėmis. Ne? Tai su slidėmis, jeigu tu eitume su batais, tai tu smegtum į sniegą, o kai tu su slidėmis, tai tu čiuoži jo paviršių. Tai čia taip pat gaunasi ir ant smėlio. Tai pagrindinis skirtumas yra padangų slėgio, arba slėgis padangose kopų masyve. Dar yra tokia neoficiali informacija, bent jau kol kalbamės, kad buvo pirmajame greičių ruože klaida kelio knygoje, tai jeigu organizatoriai tai pripažins ir priims sprendimą dėl kažkokio laiko atstatymo, tai to klausimo gali ir nebelikti ir gali vėl tie, sakysime, santykinai nedideli atstumai būti. O jeigu taip atsitiktų, kad išliks tie dideli skirtumai, tai vis viena lyderiai, jie bet kuriuo atveju atakuos. Ir tie, kurie yra praradę ten kokią valandą laiko, manau, kad irgi pakankamai atakuos, ten gal nebeturės iliuzijos į kažkokią podiumą, bet iš esmės nuo aukštos pozicijos tai vis tiek nori visi. Tai reikia nepamiršti, kad Dakaras dar tik prasideda, dar tik pirmas greičių ruožas yra įvykęs, tai dar mūsų laukia 11 dienų, tai čia tiek viskas gali pasikeisti, kad ta taktika keisis ir keisis. Pagrindinis dalykas Dakare yra taip, kad vakare tu pusę Dakaro, iš esmės darai geriausia, ką gali. Labai dažnai, labai daug komandų tokią taktiką naudoja. Ir nieko nesidėlioja. Kai ateina poilsio diena, tada žiūri, kokį rezultatą tai akimirką yra sukaupę ir tada pradeda žiūrėti, kas čia pas mus šalia dar gali nutikti, ką mes čia galim padaryti, kokią čia teritoriją užimti, kur čia laiką pasigerinti, kur čia ką aplenkti ir taip toliau. Tai pirmą pusę Dakaro reikia tiesiog važiuoti ir stengtis nedaryti klaidų ir važiuoti greit, kas taip moka daryti.